Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Sąžininga verslo paskola. Finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau. Novity.lt. Dokobit – elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos – dokobit.lt. Energus – su 5 žingsnių energijos taupimo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos – energus.eu. Labą dieną, žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono Dominika Goldbergaitė, jūsų eteryje sėkmės receptai. Kalbame apie tai, kokių veiksmų imasi Lietuvos įmonės stipriai išaugus energijos išteklių kainoms, kaip pradėjo gal ir iki šiol taupę energetinius, žmogiškuosius, finansinius ar kitokius išteklius ir kaip tai padeda daryti savo klientams. Šiandien su mumis prisijungusi profesorė Kauno technologijų universiteto ekonomikos ir verslo mokykloje Lina Dagilienė. Kalbėsime apie projektą orientuotą į žiedinės ekonomikos vystymą Circulup. Labą dieną, ponė Lina. Labą dieną. Tai gal ir pradėkim nuo to, kas yra tas Circulup, kas tai per projektas. Taip, tai visų pirma malonu dalyvauti ir pristatyti šitą projektą. Tai Lietuvoje startuoja prie akceleratoriaus projektas Circulup, lietuviškai dar vadinamas žiedis. Ir būtent šitas projektas yra skirtas padėti vystyti produktus ir paslaugas grįstus žiedinės ekonomikos principus. Nes viena iš pagrindinių problemų, kad apie tai, koks yra aplinkosinis poveikis, jau galvojama produkto gyvavimo ciklo pabaigoje, tai yra galvojama, ką daryti su susidariusiom atliekomis. Tačiau šitas projektas būtent orientuojasi į tai, kaip pakeisti mąstyseną ir iš karto kurti tvarius produktus ir paslaugus, kurie būtų grįsti žiedinė ekonomika. Tai šitas projektas orientuojasi į jau egzistuojančias įmonės, dar besikuriančius startuolius ir galės padėti integruoti žiedinės ekonomikos, žiedinio dizaino principus į jų verslo modelį. Ir tai galės padėti kurti ir tobulinti produktus bei paslaugas, na ir žinoma, mažinti aplinkos taršą, mažinti neigiamą aplinkos poveikį, įmonės poveikį aplinkai ir kartu generuoti pelną. Tai kaip, kaip na, kalbant daugiau apie kaip kilo tokia idėja? Na, iš tiesų, tai aplinkos saugos tvarumas ir darnaus vystymos temos, tai aišku, jos tikrai yra, turi jos pakankamai ilgą istoriją. Pati žiedinės ekonomikos tema Europos Sąjungos erdvėje, na, maždaug yra apie 7 metus ir Europos Sąjunga pretenduoja tapti lyderę būtent žiedinės ekonomikos srityje. Bet mes kaip mokslininkai pastebėjom, kad nors labai yra daug kalbama apie įvairias tvarumo iniciatyvas, tikslai 2030-2050, bet realiai mažai vyksta pokyčių realiame gyvenime. Ir būtent šitas projektas orientuotas į įmonės, kadangi įmonėm tenka didelė atsakomybė ir didelė svarba žiedinė ekonomikai, kaip įmonėms padėti iš tikrųjų sukurti šitus produktus. Nes na, kaip niekas ir nesiginčia, kad iš tikrųjų svarbu na, turėti tvarius produktus, kurti tvarias paslaugas, investuoti į eko inovacijas. Tačiau problema yra tame, kad kyla klausimas, o kaip tą padaryti. Tai būtent šitas projektas, dėl to tokia idėja ir gimė, kad padėtų įgyvendinti žiedinės ekonomikos inovacijų kūrimą tarp produktus ir paslaugas. Tai toks tai, projektas. Tai tokia buvo idėja. Tai toks projektas, kokią naudą atneša įmoniai dalyvaujančiai? Taip, tai visų pirma, aišku, šitas projektas atneš naudą, kad tiesiog dalyviai sugebės tokiu labai patraukliu būdu, naudojant įvairias ir skaitminės priemonės, suprasti žiedinės ekonomikos principus ir kaip juos pritaikinti, kuriant žiedinės paslaugas ir produktus. Tai yra labai orientuotas į praktiką projektas, siūlantis visą eilę konkrečių įrankių, kurie įmonėm galėtų padėti įgyvendinti savo tikslus. Taip pat labai svarbu, kad žiedinė ekonomika, kadangi yra labai skatinama na, bendradarbiavimas, tinklaveika, tai aišku, taip pat dalyvaujant prie akceleratoriaus programoje yra galimybė turėti prieigą prie bendradarbystės, prototipavimo erdvės, ekspertinės mentorystės,
centralizuotos duomenų bazės bei selektyvios finansinės paramos, kuri gali padėti vystyti žiedinės ekonomikos inovacijas. Tai ta žiedinė ekonomika, toks modelis, ką jis gali padėti sutaupyti įmonėms? Tai žiedinė ekonomika, aišku, visų pirma, pabrėžęs įmonių aplinkos atsakomybę, kad yra labai svarbu, ar ne, ne tik uždirbti pelną, bet ir pagalvoti apie tas neigiamas pasekmes gamtai. Bet kas yra iš tikrųjų labai svarbu, kad neveltui pavadinimas yra žiedinė ir ekonomika, tai mes čia kalbam apie tą vadinamą win-win strategiją, kai siekiamas pasiekti ir aplinkosauginius tikslus, ir ekonominius tikslus. Tai aišku, kad žiedinė ekonomikoje labai stipriai yra pabrėžiami tokie dalykai kaip materialinių ir energetinių išteklių optimizavimas, kas mano supratimu įmonėms yra labai svarbu, ar ne, ypač jeigu mes kalbame apie energetinius išteklius ir kaip jas galima optimizuoti, lygiai taip pat jeigu mes kalbame apie materialinius išteklius, apie žaliavas, tai žiedinė ekonomikoje yra pabrėžiamas prailginimas tiek medžiagų naudojimo, bei kaip medžiagas galima vėl būtų panaudoti iš naujo gamyboje. Tai aišku, viena pusė yra technologinės inovacijos, kurios turi didelį vaidmenį skatinant žiedinės transformacijos, bet nemažiau svarbu yra ir socialinės inovacijos, tai yra verslo modelis. Nes iš tiesų tik technologinių inovacijų nepakanka, kad mes pasiektum žiediškumą, geriausiu atveju mes tik pasiektum ekoefektyvumą, dėl to derinant technologinius sprendimus kartu su verslo modelio inovacijų socialiniais sprendimais mes galim iš tiesų pasiekti, kad sumažintumėm pirminių išteklių naudojimą ir prailgintumėm produktų naudojimą, bei turėtumėm kokybiškesnius produktus rinkoje. Ar tas žiedinės ekonomikos principas ir to modelio implementavimas gali padidinti konkurencinį verslo pranašumą? Manau, kad tikrai gali padidinti, kadangi viena vertus įmonės kuria tvaresnius, ilgalaikiškesnius produktus. Taip pat žiedinė ekonomikoje yra skatinamas tas bendradarbiavimas su vartotojum ir tas ryšys gali būti sukurtas teikiant papildomas paslaugas, nes puikiai suprantame, kad labai yra svarbu, jog ne tik, kad būtų parduodamas produktas, greit suvartojamas ir patektų, tarkime, į atliekas, bet yra labai svarbu per vartotojo ryšį kurti, kad produktai būtų kuo ilgiau naudojami rinkoje, tai būtent šita logika jinai atveria labai daug galimybių įmonėm ir ypač mažoms įmonėms, startuoliams, kurie, tarkim, inovacijų dėka ir skaitmeninių priemonių dėka, jie iš tiesų gali prisidėti prailginant produkto naudojimą rinkoje. Ir, sakykime, vienas iš tokių, sakyčiau, populiarių arba tokių labiausiai skatintų verslo modelių žiedinė ekonomikoje, tai yra produktas paslauga sistemos, kai, tarkim, yra kuriami produktai iš karto su jais palaikančia sistema ir tokiu būdu iš tiesų įmonėms gali atvesti naujų galimybių, naujų pajamų galimybių ir, aišku, suteikia konkurencinį pranašumą rinkoje. Tai ta žiedinė ekonomika vis dėlto taip pažiūrėjus yra toks kultūrinis pokytis, kas yra ilgas kelias, tai nuo ko tą įmonėj pradėti? Na, iš tiesų labai teisingai pasakyta, kad žiedinė ekonomika yra kultūrinis pokytis, nes dažniausiai, kai įmonės supranta, kas tai yra, ir iš tiesų, kokias gali atnešti galimybės, tai to barjero ir pasipriešinimo nėra. Bet kaip ir tyrimai įrodo, kad tas yra pirminis nežinojimas, žinių stoka, nesupratimas, dažnai yra kaip vienas iš tokių svarbių barjerų, kad ir dažniausiai galvojama paviršutiniškai, kad būtinai tai turi tik tais būti papildomi kaštai. Dėl tos priežasties, bet ir mūsų projektas siekia prisidėti prie vatos mąstymo keitimo ir parodymo, kokios gali būti galimybės įgyvenant žiedinius sprendimus ir kaip tai gali sukelti konkurencinį pranašumą, ypač ilguoju laikotarpiu ir ypač mažesnėm įmonėm, kurios taip pat turi ieškoti galimybių, kaip išlikti rinkoje ir kokią vertę sugeneruoti. Tai judant link pabaigos klausimą, kurį užduodam visiems mūsų pašnekovams, ar taupyti apskritai yra gėda, o gal priešingai atskleidžia įmonės kūrybiškumą ir jos veiklos tvarumą?
Na, manau, kad taupyti tikrai nėra gėda, tai yra racionali įmonės veikimo strategija. Na, todėl, kad išnaudojant turimus išteklius, tiek materialinius, energetinius, žmonių išteklius, įmonė tiesiog gali sukurti didesnę vertę. Ir aišku, dabartiniais laikais jau mes turbūt kalbam ne tik apie ekonominės vertės kūrimą, bet ir apie aplinkosauginės, socialinės vertės kūrimą. Ir žiedinė ekonomika šitam kontekste yra labai puiki terpė, kadangi yra pabrėžiama win-win strategija, derinant aplinkosauginius ir ekonominius tikslus. Tai jeigu reikėtų duoti tokį paskutinį patarimą įmonėms, galbūt norinčiams sutaupyti arba norinčiams pradėti prisidėti prie tvarumo, koks tas patarimas būtų? Tai patarimas būtų tiesiog, na, jeigu tokių žinių dar nėra apie žiedinę ekonomiką, tai tikrai pabandyti pasinaudoti žiedinės ekonomikos atveriamoms galimybėms ir praktiškai visame produkto gyvavimo cikle tiesiog pergalvoti, ar ne, kaip galime mes kitaip sukurti produktus, kokias kitas paslaugas mes galim suteikti, kokią kitokią vertę vartotojai galime suteikti. Na ir aišku, to pasiekoje būtų perskaičiuojami kaštai, pajamos ir tai sukeltų, padidintų naujas galimybės įmonėm. Na ir žinoma, nepamiršti reikia ir to, kad, kaip ir minėjau, kad žiedinė ekonomika yra viena iš žaliojo kurso, reiškia, strateginių prioritetų, tai vadinasi, nemažai finansinių instrumentų yra nukreipta į įmonių žalumo klausimus, ar ne, kaip skatinti įmonių žalesnę transformaciją, tai aš manau, kad tai yra taip pat puiki galimybė ir pasinaudoti galimybėmis pritraukti papildomą finansavimą, na ir iš tikrųjų sukurti, prisidėti kuriant tvaresnius produktus ir paslaugas. Ačiū Jums už pasidalymus, kad dalyvavote mūsų laidoje. Žinių radijo eteryje buvo prisijungusi profesorė Kauno technologijų universiteto ekonomikos ir verslo mokykloje Lina Dagilienė. Prie mikrofono buvo Dominika Goldbergaitė. Likite prisijungę. Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Sąžininga verslo paskola. Finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau novity.lt. Dokobit – elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos dokobit.lt. Energus – su 5 žingsnių energijos taupimo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos energus.eu.